visiems sveiki. Šiandien norime pranešti, kad jūs turite prisinumeruoti prie mūsų kanalo, nes be prenumeratos mūsų video žiūri net 63,5% be žiūrovų. O su prenumerato tai žiūri tik 36,5%. Taip kad prašome prisinumeruoti prie mūsų kanalo, laikinti video. Tai mums reikia bent 30 prenumeratorių turėti. Taip kad būsime dėkingi, jeigu prisimirosite prie mūsų kanalo. Taip? Būtinai prisimirokite prie mūsų kanalo. Būsime labai dėkingi. Ir laikinti video. Mes galim seniai tai sakinti. Taip. Taip kad prisimirojate prie mūsų kanalo. Grūtų, staigiai. Taip. Mes jums duodam laiką. 3 sekundės. Taip. 1, 2, 3. Padarėjai pasta. Prisinarojai, laiką padėjai. Gerai. Taip, bet ačiū, viso gero.